Na gerai, sėkmės jam, bet dabar žvilgtelkime į paskutinę rungtį ir šių varžybų nugalėtoją. Žydrūnas Savickas Lietuvoje, Druskininkuose, imasi paskutinės rungties, veido išraiška kovinė, visakeriopo sėkmės. Na, nežinau, kas dabar vyksta, Žydrūnai, jūsų galvoje, mano galvoje keli skaičiai. 9 Bosnio, tai 12 vieta ir Dizzy Zarinš 12, taip? Na, mano tikslas buvo pagerinti Dizzy Zarinš rezultatą. Čia tokia asmeninė dvikova. O šiaip užteko čia man vieną kartą pritūpti ir jau būčiau laimėjęs. Na taip, dėl to, taip, bet norėjau paklausti šioje rungtyje, kokie tikslai išgirdau, kad aplenkti Dizzy Zarinš. Bet nepavyko, man sutraukė blauzdos raumenį ir teko vis tik atidėti kitam kartui aplenkimą Dizzy Zarinš. Nuo 9 kartai, taip, Bosnio rezultatas pakartotas, bet dėl taškų absoliučiai nereikia pergyventi jų